Coach, as I said, talking with Keaton, not the worst game tonight, huh? Of course, not the worst, but loss is loss. Like, we start very slow the game. Offensively, we were rushing, we were not following game plan, and happened what happened, we cannot score first half. But we get better defensively and we catch them on the half court. And just second half, one-on-one defense, we were so bad. Box out, they took on us 11 offensive boards, so it's very hard to win with 11 offensive boards. And they score under the basket 54 points, so this hurts a lot to us, you know. And we have some problem in defensive transition. Offensively, second half we have better execution. We don't rush, just we look for our game plan. We have a lot of open shots, they falls. But on the end, I can say same, one-on-one defense, but thanks for my players because they show character and they fight till last second. Is it possible to stop such a high quality front line as Lietuvos Rytas? Yes. So today I think we did good, but... Pavlo Kefalidis is 16 points, Mutkevičius is 4. No, you say front line. Yeah, so I mean the higher players. Ah, okay, we said front line, these perimeter players. Yeah. Okay, yeah, okay, inside players you think? Exactly. Yeah, for sure, they have good quality. Today we miss luck because happened this injury from Chukinas in first quarter and happens what happened. After this we were weaker under the basket and they used this advantage and they hurt a lot on the low block a lot, yeah. What about the Happy New Year celebration? What did you talk with the players about that? Probably. Because Simas Kurtinaitis said that he do not let to celebrate a lot. So... We will have now probably team dinner and we'll figure out like this. Yeah, we stay together, you know. It's teamwork, just teamwork. So how could you rate the first part of the season before New Year's? So I think should be better because we have some losses at home, what we don't expected and hurts us a lot, you know this. But general. Can be better for sure, always can be better, you know, we coaches, we are not always satisfied with small things, but we're looking forward and I think we'll have much better this second part of the season. Na, aš manau vis tiek, tas darbas gynyboj, nors šiandien mes darėm labai daug klaidų ir, sakysim, Dzūkija žaidė gerai, ypač polime, bet aišku, mes turim tokios klasės žaidėjus kaip Mavro Kefalidis, kada mums reikia būtent sunkių momentų. Taškų mes galim visada juos kaip ir praktiškai prognozuoti. Na, jeigu atvirai, tai šiandien galvojau žaist be Mavro Kefalidžio, kadangi trečią dieną laukia labai atsakingos varžybos ir noriu aš jį pasaugoti, nes meistriškumo jau nebepridėsi, o reikia šviežumo, bet taip susiklosti rungtynės, kad privalėjom jį leisti. Džiaugiuosi, kad laimėjom, nes visi žinom, kaip čia yra sunku žaist prieš Dzūkiją. Ir norėčiau pagirimo žodžių Dzūkijai, pačiai už kovą, už lyg tai atrodė jau antram kelinukį, kad rungtynės jau kaip ir išpaspręsta viskas ir vis tiek esu grįžo į rungtynės ir buvo įtumta lygi pat galvo. Netgi sakyčiau, gal rezultatas neatspindi pačių rungtynių. Buvusiems Neptūno žaidėjams Girdžiūnui ir Butkevičiui vis dar nelengva Lietuvos rytė? Na, jam nelengva, jam reikia surasti save ir surasti, mes negalim sakyti, daryti jiem, tiem dviem žaidėjom daryti kažką specialaus. Pakol kas negalim, nes mums reikia suprasti, ką jie žaidžia. Ir jie turi prisitaikyti, mes turim surasti, kaip žaisti. Bet aš neturiu per daug klausimų jiems, jie žaidžia, kaip jie gali. Aišku, Girdžiūnas gali kur kas geriau pataikyti. Na, sakysim, Arnas neišmenta tiek metimų, kiek jis išmesdavo Neptūne. Bet čia viskas laikina ir aš galvoju, kad mes surasim jiems kelią, nes tai yra geri žaidėjai. Mes žinom, ką jie gali. Ir čia mūsų trenerių yra darbas jiems padėti, kad jie kuo greičiau save surastų mūsų komandą. Šiandien valgė Dzūkijos gynybą baudos aikštelėje ir Mutkevičius, ir Mavro Kefalidis labai galingai atrodė. Apie pirmąjį kalbant, Egidijaus pasirodymų turbūt labai patenkintas esate. Na, labai solidžiai sužaidė su Limožu. Ir šiandieną jo visada skaičiai yra labai geri, nes pas jį nėra neapgalvotų metimų. Ir šiandieną jis metė 100%, labai gerai į makamulis.
Na, praktiškai, kaip pasirašinėjom su juo, tikėjomės panašaus žaidimo. Dar jeigu turėsim omeny, kad jisai žaidžia tik kelias rungtynės, viskas turėtų tik gerėti. Šiaip tai labai geras pastiprinimas. Ar nėra sudėtinga, jums dabar turi tokį ilgą atsarginių žaidėjų suolelį ir tiek daug talentų šiek tiek sudėtinga, gana tolygaus panašaus paskirstyti žaidimo laiką, jisai dvyliktukas praktiškai turi. Na, laiką paskirstyti nėra sunku. Gaila, kad kai žaidžia viens, prapuola kitas, nes norėčiau daugiau pagalbos nuo suolelio. Ir sakysim, mes matėm pradžią sezono, kaip mums progresavo Echodas, dabar paskutinės po tėjimo Mockevičius, paskutinės rungtynės jis kažkur pasimetęs. Gal negali dar susitaikyti su tą padėtim, su tą konkurencija, bet mes vis tiek surasim kelią, nes žinom, ką jisai gali. Ir aš norėčiau, kad kiekvienas nuo solelio, visi žaistų 12, kiekvienas nuo solelio, įneštų savo dalį ir per 10 minučių aš surasiu laiko visiems. Penkta pergalė iš eilės Lietuvos krepšinio lygoje ir komandos sportinė forma kažkokia irgi kyla į viršų. Iš tų 5 ir Lietkabelis ir Žalgiris nugalėti buvo. Turbūt esat patenkintas progresu, kuris dabar prieš pat naujosius vyksta. Taip, nėra blogai. Aišku, žaidimo kokybė truputėlį mane neramina ir sakyčiau, kodėl pykau ir šiandien po rungtynių pasakiau, mes paskutinės 3 rungtynės darom po 16 klaidų. Iki tų rungtynių mes Europos taurėje pagal klaidų skaičių ir asistų rezultatyvių pasų skaičių buvome pirmoji vietoje Europos taurėje. Na, aš paskutinės 3 rungtynės, aš net nežinau, ar tai nuovargio kažkokį požymį, ar nesusikaupimo, nes šiandieną vėlgi darėm tokias vaikiškas klaidas, pasai į koją, pasai į jautą. Ir vis tiek mes turim, jei mes norim kažką pasiekti, mes šitos rūšės klaidas turim išgyvendinti ir to mes sieksime. Treneris sausio pirmo turbūt nesirinksit į treniruotę? Renkamės 6 valandą. Tai jums darbo diena? Na, toks mūsų darbas. Trečią dieną žaidžiam. Gal sakyčiau, šiuo atveju mums pasisekė, kad žaidžiam namuose. Tai turėsim dar vieną dieną daugiau. Dar galėsim padaryti vieną treniruotę. Na, man ne pirmas kartas taip, mes dažnai žaidžiam. Aš pamenu, mes kažkada žaidėm pirmą sausio, kai žaidėm Ispanijoje su Juventud. Taip, kad nieko naujo. Manau, kad gerai. Tai klausimas, ką per naujus jau krepšininkam jūsų negalioja? Na, aš manau, kad jie protingi. Palinkėjau jiem gerų naujų metų nakties geros. Ir vieno paprašiau, kad būtų protingi. Visų nesukontroliuosi uždaryti, kai tarybiniais laikais negali ir nereikia skaitau, nes mes visi sąmoningi, mes žinom, ko mes norim šitos komandos ir šiais laikais sportininkai profesionalus ir būtent tokius mes šiemet rinkom į mūsų komandą, taip kad galvoju, jie žino, ką jie daro. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.